Naujųjų mokslo metų proga klasės auklėtojas sulaukė ne gėlių jūros, o dovanėlių beglobiams gyvūnams. Nors kiekvienų mokslo metų pradžioje moksleiviai iš švietimo įstaigas įprastai sugrįžta nešini glėbiais gėlių, kuriomis apdovanoja savo klasių auklėtojus, šią rugsėjo pirmąją vis tik ne visi mylimiausius mokytojus apdovanojo gėlių žiedais. Kėdainių Atžalyno gimnazijos etikos mokytojo Valdo Kaziukonio auklėtiniai naujuosius mokslo metus pradėjo prisidėdami prie beglobių gyvūnėlių gerovės. Kaip kilo mintis rugsėjo pirmąją pradėti ne gėlėmis, o maisteliu šunims ir katėms? Visą laiką prieš rugsėjo pirmąją kankindavaus, kad vaikai atneš gėlių ir patirsiu tam tikrą nepatogumą, nes manau, kad tikrai šito nereikia daryti. Galbūt mokslo metų pabaigoje, galbūt. Ir mano žmona Giedrė man pasiūlė tokiam besikankinančiam vyrui idėją surinkti maistelio gyvūnams, katėms, šuniukams. Ir nuvežti į prieglaudą. Kaip tik penktą dieną, mokytojų dienos proga, mes vykstame į ekskursiją, į pažintinę ekskursiją ir vienas iš punktų be spektaklio, be apsilankimo Maironio muziejuje, mes lankysimės gyvūnų prieglaudoje, Lesėje ir ten perduosime šitą maistą. Ar jūsų lūkesčius išpildė? Sakyčiau, su kaupu, nes aš pirmiktinai jų prašiau, kad jie nupirktų maisto tiek, kiek kainuotų, tarkim, vienas žiedas gėlės, bet aš manau, kad jie nupirko daugiau. Ir netgi buvo tokia situacija, skambutis vienos mamos, ji buvo sužavėta ir pritrenkta ir labai laiminga, kad vat, buvo na, tokia akcija ir ji mielai prisidėjo. Atžalyno gimnazijos antrosios C klasės moksleiviai labai džiaugiasi galimybę padėti tiems, kuriems pagalbos reikia labiausiai. Ar reikia prižiūrėti ir palaikyti beglobius gyvūnėlius ir įstaigas, kurios jos prižiūri? Nu, taip tikrai, nes jie jausiais mielesni ir galvos, kad tikrai turi kažkokius šeimininkus, nenuskriusti bus. Ar vis tik nešėte ir gėlę, ir dovanėlę, ar paklausėte auklytą? Paklausiau auklytą, nešiau tik tais šunims dovanų. Ką atneši ir kaip reagavai auklytą iniciatyvą? Reagavau taip, kad buvo labai įdomi akcija, kad palaikyti gyvūnus, kurie yra beglobiai, o atnešiau tai šunims maisto. Ar visi klasės draugai atnešė maistelio? Kiek mačiau, tai taip visi atnešė, tiek šunims, tiek katėms.